man 20 keli. Sveiki žinių radio klausytojai, eterį laida man 20 keli. Tai pokalbiai su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinau viską.lt. Prie mikrofono Darius Matas. Kurį laiką matysite ir girdėsite mane, mano kolega Karolis Vyšniauskas, tikiuosi, nesupyks ir įvertins mano darbą ir mano pastangas. O šiandien pristatau jums svečią. Tai yra 1989 metais gimęs, pernai pirmosios knygos konkurso laureatu už savo apsakymų rinkinį grubiai tapęs, bei šiuo metu savo skulptūros parodą pristatęs skulptorius, rašytojas Mykolas Sauka. Sveiki, Mykolai. Labas. Na štai, privardėjau iš tikrųjų ir tų titulų, yra ir rašytojas, ir skulptorius, ir gavote ir pirmosios apdovanojimus už knygas, už savo rinkinį apsakymų išleistą. Prieš metus, berods, lankėte žinių radijo studiją, tada mano kolega Marijus Gailius kamantinėjo apie išleistą apsakymų rinkinį. Dabar atsidarė paroda, skulptūros paroda. Kuris vaidmuo yra artimesnis tau? Ar skulptoriaus, ar rašytojo? Tikriausiai, kad skulptoriaus, nes esu diplomuotas skulptorius, turiu laipsnį, esu legalus skulptorius, turiu netgi statusą skulptoriaus, reiškia, 6 metus atidirbau, buvo peržiūros, kažkaip tie dalykai lyg ir įtvirtina, jau kad gali tokiu vadintis, o rašytoju, tai gali vadintis, bet vis dėlto reikėtų gal išleisti dar porą knygų, kaip tau atrodo. Aš irgi nežinau, ar yra toks dalykas kaip rašytojo licenzija, kurią jau išsiperki ir tada jau oficialiai visur gali būti pristatomas kaip rašytojas. Turbūt, kad nėra. Manau, kad irgi nėra. Tai galime sakyti, kad rašytojas, ypač kai jau yra ir tam tikras prizas, konkurso laureato prizas, tai yra iš tikrųjų didelis pasiekimas. Bet čia toks vištos ir kiaušinio klausimas. Kas pirmiau atsirado? Rašymas ar skulptūra? Taip, reikės giliai kapstyti vaikystę, nes atsirado panašių metų. Rašymas prasidėjo nuo 6 metų, kaip ir turbūt skulptūra. Gal skulptūra netgi anksčiau. Nežinai, kas ta skulptūra. Aš tikriausiai lanksčiau visokius dalykėlius iš folijos ir iš plastilino ir iš visokių vaško lipdžiau, tai turbūt dar kai nemokėdamas rašyti. Ir klausimas, kada tai pasidarė rimta, tai vadinasi, skulptūra pirmiau pasidarė rimtesnė, nes jau į parodas jau nuo 14 metų pradėjau dalyvauti parodose. Ir jau tuo metu turėjau palibdęs tokių galvų, portretų, nes mane tas portreto žanras visada traukė ir aš tiesiog prie jo prilipau, iki pat šiandien negaliu aš jo atsikratyti, kaip prie pado prilipo. Bet man labai tiesiog patinka. Tai portretus pradėjau daryti, net nežinau, nuo 8 metų, 9. Ir ši paroda yra tarsi tesnys to viso. Ir akademijoje aš tą vis didinau tos portretus ir šitoj parodoj jau jie bus, čia aš turbūt jau prie kito klausimo pereinu, ar ne. Bet šitoj parodoj bus tie portretai, jau bus figūros didelės, kurios mane praugo iki pat lubų. Aš klausytojams ir žiūrovams, kurie stebi mūsų internetu, galiu prasitarti, kad spalio 3 dieną, 18 valandą, Vilniaus dailės akademijos parodų salėje Titanikas prasidėjo Mykolo paroda, pavadinimu pasijuntų stebimas kito. Paroda veiks iki 22 spalio 22 dienos, jeigu neklystu. Tai parodoje yra jau dabar nebe portretai, tai yra ištisos figūros 3 metrų aukščio betoninės skulptūros. Kaip kilo sumanimas būtent tokį žanrą įvaldyti? Na gerai, portretas buvo sena aistra. Kodėl dabar tos skulptūros taip išdidėjo? Ta aistra, gal ne tiek portretui, portretas tiesiog kūnui žmogaus figuratyvui, kadangi yra tokia rūšių skulptūros, figuratyvinė skulptūra, netgi žodynė, jeigu pasižiūrėtum, kaip apibrėžiama skulptūra, jinai vis dar apibrėžiama kaip kažkoks objektas, vaizduojantis dažniausiai žmogų. Tai tokia mano skulptūra yra žodyninė, tam tikrą prasme. Bet aš ne dėl to jo dariau, kad pasižiūrėjau žodynę.
ir pradėjau daryti, bet nu, tiesiog toks savaime, sakau, poreikis daryti kūną prie to, reiškia, tų istorijų, kurias kūnas gali papasakoti. Žinai, ypač man įdomus senyvas kažkoks, toks neįlinis kūnas. Ir, nu taip. Kiek laiko užtruko paruošti eksponatus parodai? O užtruko apie 3 metus. Ne iš eilės dirbant, bet su pertraukiais, nes dar tą knygą leidau, sakykim, ir ruošiau, ir rašiau. Bet jo, čia gana ilgas laiko tarpas ir žodžiu, visiems, kas mėgsta skaičius, galiu pasakyti, kad paroda atsidarė spalio 3. Ir skulptūros yra 3 metrų aukščio ir jas dariau 3 metus ir adresas yra Maironio 3. Galbūt taip bus lengviau įsiminti. Na, iš tiesų, tikras skaičių magija. Pats esi prietaringas, tiki skaičių magija? Ne, aš tikiu tik beldimui medį. Beldžiui medį visada, jei kažkas. Medžio parodoje, kaip suprantu, nelabai atras lankytojai. Tarp kitko bus medžio. Bus betonas, medis, metalas ir molio bus. Bus viskas, ko reikia skulptūrai padaryti, būtent mano skulptūrai. Nes apsisprendžiau tą parodą daryti ne tiek, šiek tiek parodyti to, kaip tos skulptūros būna sukuriamos. Ne tik vežti baigtus darbus, nors iš kitos pusės ir baigtuose darbuose matosi šiek tiek. Ir gana daug matosi proceso, bet aš norėjau, kad tiesiog žmonės pamatytų, kiek į tą yra įdėta, nes tai aš naudoju liejimo techniką, kada reikia užtepti, išlipdyti iš molio, užtepti silikoninius tokius lopinius, tada ant to silikono reikia gipso dėti lopus, tą gipsą nuimti. Tokia kaip pasakėčia apie vilką, kuris norėjo duonos išsikepti, dar negalima vis ir praeina 3 metai, kada jau tos skulptūros yra padarytos. Tai parodoj rodau ir karkasą, kur tarp kitko dabar aš galiu gal išduoti, kad mes vis dėlto laida nėra tiesioginė. Taip, nėra tiesioginė. Ir mes dabar dar paroda nėra atidaryta, bet aš ruošiuosi ją eksponuoti ir tam tikrus dalykus iš dirbtuvės. Tiesiog kas parodytų tą visą padarymą skulptūrų ir džiaugsmą, koks yra džiaugsmas padaryti skulptūrą. Bus tekstas, kurį parašiau specialiai apie tą procesą. Kaip atsiranda. Kas to pačiam yra skulptūra? Labai abstrakčių klausimų bijau. Kas tai yra skulptūra? Gerai, paklausiu šiek tiek kitaip. Tarkim, kaip gimsta idėja sukurti vienokį arba kitokią skulptūrą? Tai yra mintis, kuri sukasi galvoje ir po to norisi ją kažkaip fiziškai apibrėžti. Ar tai yra labiau, nežinau, monumentalioji architektūra, tai susiję su estetika, su grožiu. Ar tai labiau yra prasmė, ar tai labiau estetika? Aš pradedu nuo to, tarkim, šitą parodą ruošdamasis. Aš jau prieš tos 3 metus, kai pradėjau lipdyti pirmą aktą, aš jau žinojau, kad jų bus daugiau, nežinojau kiek, ar jų bus 5, jau iš tikrųjų bus 5. Ir galėjo jų būti ten ir 10, bet tiesiog jau reikėjo kažkada sustoti. Ir salė buvo rezervuota tam laikui. Tai ir aš žinojau, kad bus tos figūros, kad jos bus didelės, sunkios. Na, aš norėjau, kad būtų ta medžiaga betonas, nes jinai yra monumentali, bet ji kartu ir turi pigumo, nes sovietmečių buvo pigiau ir iš betono daryti negu iš bronzos. Dar pigiau būtų iš gipso, bet tas betonas tokia turi šiek tiek blogų konotacijų galbūt. Bet kartu jis yra ir toks labai simpatiškas. Statybinė medžiaga. Ir aš turėjau galvoje vaizdinį, kad bus tos figūros, kurios susidės į kažkokią grupę ir ta grupė nebijotinai kažkokį kurs situaciją ir kadangi jos bus didžiulės, tai žmonės atėjo į tarp jų, pasijaus kažkaip keistai ir man, aišku, labai svarbu yra tas estetinis pojūtis ir svarbu yra apšvietimą padaryti viską. Ir tiesiog neduodu jokio labai aiškus pavadinimo. Šiaip yra pavadinimas, bet jis galbūt nelabai konkretus, kad žmonės patys galėtų pasijusti joje ir patys susigalvoti,
ką jie čia pajaučia, kaip jie, ar kaip vaikai, ar kaip tarp kažkokių tai monumentų apgriuvusių, ar kažkokiuose griuvėsiuose vaikšto, nežinau, įvairiausių gali būti interpretacijų. Taip. Iš esmės taip, ar ne, kaip suprantu. Jo. Iš kur apskritai tos mintys kyla? Kur ieškai įkvėpimo, kai kartais galva būna tuščia ir atrodo, kad na, kažką noriu daryti, bet nežinau, bet iki galo nesuformuoju tos minties. Tai tokiu atveju aš tada, to įkvėpimo ir minčių labiau reikia rašymui, nes rašymas yra idėjinis dalykas. Ten reikia idėjų, reikia ir vaizdinių, ir idėjų, ir žodžių, ir dėl to jis yra parankesnis. Šitam skleistis savo skulptūras aš dariau, kaip sakau, aš jas tiesiog jau žinau prieš 3 metus, ką darysiu, man tik reikėjo surasti modelius, juos nusifotografuoti ir aš iš nuotraukų dirbu, tai gana yra mechaniškas darbas. Gali sakyti, kad jeigu taip romantiškiau, kad tai yra meditacija, nes vis tiek aš lieku ten su moliu dviese, mes ilgai aš įminkau, visai lyginu, lipu ant kopečių, tas ilgas ir gana raminantis dažnai darbas. Kartais jis yra, aišku, labai nervinantis. Tai tas žodžiu, darbas buvo gana toks sumastytas iki galo ir jį reikėjo tiesiog įgyvendinti. Ir kartais beliejant, tarkim, atsiranda broko, apie ko aš jau esu įpratęs, toks brokas, kuris iš tikrųjų estetiškai gražiai atrodo. Visokie įtrūkiai, nutekėjimai, nutrupėjimai. Aš specialiai palieku armatūras kišoti, tokie dalykai, kurie yra, na, jie labiau tam tuo momentu jie kyla, jie pasidaro ir tada pasidžiaugiu tuo arba kažką tuo metu padarau, bet tai nėra kažkokios idėjos, kurių reikėtų labai semtis giliai. Bet, aišku, idėjos, tas visas parodos, filmai, knygos, tai, aišku, visą laiką aš jas lankau ir žiūriu labai, labai, labai. Kaip atrodo įprastinė Mykolo diena? Na, aš suprantu, kad žmonės, kurie, tarkim, dirba įprastinį darbą nuo 8 ryto iki 5 vakaro, tada keliasi, tada jinai darbą, tada grįžta, tada darbus baigia, visa kita. Kaip tau? Yra tam tikras laikas, kada keliesi ir pradedi dirbti? Tas laikas keičiasi, čia yra privalumas. Galiu pasidaryti laisvadienį įvairių laikų. Bet per tuos paskutinius metus, tai daugiau mažiau tai buvo... Kai intensyvesnis laikas, tai keldavusi, kadangi mano dirbtuvė yra gretimo patalpa, tai aš atsikeliu einu į gretimo patalpą, būna net nevalgau ir iš karto prie gipso, reiškia, ir lieju. Ir taip visą savaitę, nežinau, būna po 12 valandų tikrai prie to gipso kišu rankas, maišau, krapštau ten, nes, norisi greičiau pabaigti tą būtent etapą. Ir tai toks kartais kaip fabrike darbas buvo ilgas, nuo ryto iki vakaro ir be jokių pauzių. Kartais būna, kad išeinu kažkur ten, visą dieną nieko nedarau, kultūrinuosi, pavyzdžiui. Arba į gamtą važiuoju, labai mėgstu gamtoje pabūti. Paroda, tai nėra tavo pirmoji paroda. Pats minėjai, kad jau ir 14 metų dalyvaudavai tam tikrose parodose skulptūros. Kokia yra, kaip taip gražiai paklausti, norėčiau klausti, kokia yra prasmė autoriui turėti savo parodą. Koks yra tau tikslas, kokį tu savo keli tikslą, kai organizuoji parodą? Tai yra tiesiog noras pristatyti savo darbus, ar tai yra, būtinybė galbūt finansiškai gyventi iš to? Šiaip tai yra ir būtinybė, ir finansiškai tai yra būtinybė, nors tam gal finansiškai labiau tinkamos yra meno mugės. Bet šiaip jau priklausytų, toks yra vis dar šita tradicija gai ir tikriausiai jos nieks nepakeis ilgai, kad menininkas iš jo tikimas yra parodų, personalinių parodų pristatyti savo darbus. Bet aš pats tai tikėjausi, aš tikiuosi, kad žmonės ateis, kad jiem padarys kažkokį įspūdį ir kad aš gausiu tą atbulinį, atgalinį ryšį. Ir noriu sukurti gražų ir įdomų vaizdinį, kuris pasiliktų ir galbūt kažką įkvėptų. Paprasčiausiai šitaip. Kas turėtų nutikti, kokie, ar komentarai turėtų atsirasti, kad galėtum sakyti, na štai, ši paroda buvo sėkminga. Džiaugiuosi. Tikrai sunku pasakyti, kokie būtent komentarai turi būti. Labai patinka elinių žmonių komentarai iš gatvės.
kurie ateina, šiaip kurie parodų nelanko, nes jie labai nuoširdžiai pažiūri. Jie kažkokių žiūri labai tokių savitų, savo išgyvenimo kažkokių dalykų, kas jiems svarbu, tai įdeda į kūrinius, ko niekas kitas nepastebėtų, nepagalvotų. Pavyzdžiui, menotyrininkai, tu jau žinai, ko aš jau tikėtis. Maždaug galėčiau nuspėti, ką galėtų pasakyti tam tikras menotyrininkas galbūt. Tai tie komentarai nėra tokie įdomus, nes, žinai, yra tokia menotyros kalba, kuri labai sunkiai suprantama yra ir mažai kam jinai ir įdomi. Labai sudėtinga, reiškia, kalba daugialypėmis metaforomis, įvairiais filosofiniais terminais ir galų gale tai tiesiog nieks nei skaito, nei klauso. Autorius, aišku, paklauso. Bet tokie vat nuo širdus paprasti komentarai, kad patiko, pavyzdžiui, kad tokie yra patys geriausi. Užsiminėjai apie menotyrininkų atsiliepimus. Ar nebūna taip kartais, kad skaitai po to recenzijas arba girdi mintis apie savo darbus ir sužinai labai daugybę dalykų, kurie pačiam net nekilo į galvą? Na, kad štai tai simbolizuoja vieną arba kitą, arba tai rodo, kad autorius išgyveno tokį arba kitokį laikotarpį, kas nebūtinai būna tiesa. Jeigu rašo, kad autorius išgyveno tokį ar tokį laikotarpį, reiškia, autorius seniai yra miręs. Ir jau arba jisai yra labai senyvo amžiaus, nes jis jau yra klasikas ir apie jo laikotarpius kalba. O šiaip tai nerašė apie mane, kad apie mano laikotarpius, tai šiaip paprastai nelabai ką sužinau. Nu, nebuvo tiek daug tų ir straipsnių, tiesą pasakius. Nebuvo tiek daug, kad sužinočiau daug kažko naujo. Bet būna tokio spėliojimo, kad tai turėtų simbolizuoti vieną arba kitą, nors iš tikrųjų tau tai reiškia visai ką kitą. Nežinau, dabar sunku prisiminti tos straipsnius. Būna, tai šiaip jau visada būna tokių spėliojimų. Jų būna, be abejo, visiškai būna pro šalį, ten atrodo, kas, bet tai džiugina tokie, jeigu kažkas spėlioja, tai jau yra gerai. Vadinasi, nu, jie interpretuoja, vadinasi. Gerai, pasaukime pokalbį kiek kita linkme. Skulptoriaus, jauno skulptoriaus kelias, sunkus jis ar lengvas? Sunkus kelias, reikia rinkti butelius, reikia, reiškia, suktis. Čia jums tai? Reikia, aišku, kažkokių papildomų reikia veiklų imtis, jeigu nori iš to išgyventi, tai sunku turėtų būti šiaip. Jis nėra toks jau paprastas, kažkokia karjera, kur tiesiog gali kasdien dirbdamas būti paaukštintas, nes nėra boso. Pats save pasiaukštini, kai gerai pasirodai, bet tai aš manau užtrunka laiko. Tai kas tuomet veda į priekį, jeigu, kaip ir pats sakai, kad kartais tenka galbūt ir šalia kažkokius kitus darbus dirbti, kas stumia priekį ir kas vis prie tos kultūros gražina? Čia toks pašaukimas yra? Pašaukimas, jo. Šaukia kasdien. Palsai skamba. Skamba. Suprantu. Pas minėjai apie tai, kad labai norėtum, kad kuo daugiau žmonių ateitų į parodą. Šiais laikais, kaip tu matai tą jauną tautietį, dažnai lankosi parodose, kitose kultūrinėse renginiuose. Populiarėja? Ne, man atrodo, parodose retai lankosi, iš viskas nors. Jos būna, jos nelankomos. Lankosi koncertuose. Visai koncertai, muzika visai, man atrodo, kitam lygiai yra. Čia jauno tautiečio sąmonėje. Galbūt muzika yra paveikesnė, jinai tiesiai veikia į galvą. O parodos dažnai jos yra sausos, žinai, daug teksto. Neinteraktyvios, jos ten taip labai daug, būna eskizai kažkokie, tik tai pats autorius ten nepersistengia tose parodose. Tai ir kina žmonės pas mus labai vaikšto. Aš ir pats mėgstu labiausiai kiną. Man kinas labiau patinka už parodos. Kodėl? O, nes jis juda, nežinau. Nes jis kažkaip paprasčiau kalba, manau. Tiesiog, matai, daugiau žmonių dirba kine. Parodose dažniausiai vienas žmogus dirba ir techninis kolektyvas, kuris jam padeda arba kažkokie jo padėjai, bet tai yra vieno žmogaus vizija, kuri labai matosi, kad tai yra pribuotas žanras.
Ir o kine tai yra ir scenaristas, scenaristų būna komanda, dažnai parašo scenarijų, tada režisierius, net jeigu jo griežta ranka jaučiasi, bet vis tiek, nu, tai yra visai kitas rezultatas. Gerai, padarykime trumpą pertraukėlę, pratęsime pokalbį visai netrukus, aš klausytojams primenu, šiandien laidoje vieši skulptorius ir rašytojas Mykolas Sauka, kalbamės tiek apie parodos skulptūros, tiek apie aistrą menui ir dar daugybę kitų klausimų turiu pasiruošęs, taigi grįžkite iš karto po trumpos pauzės. Man 20 keli. Tęsime laidą Man 20 keli. Priminu, šiandien laidoje vieši skulptorius ir rašytojas Mykolas Sauka. Spalio 3 dieną Vilniaus dailės akademijoje, parodų salėje, Titanikas savo parodą atidaro skulptūros, kurioje kviečiame apsilankyti. Paroda veiks iki 22 dienos, o su pačiu autoriumi šiandien kalbame apie daug, apie kelią, apie pasirinkimus, apie rašymą, apie skulptūrą. Ir pokalbį baigėme kalbėdami apie tai, kad tau pačiam minėjai parodos yra kiek mažiau įdomios nei, pavyzdžiui, kinas. Ar tai reiškia, kad kada nors ateityje galėsime ir bėgančiuose titruose pamatyti Mykolo Saukos pavardę, kaip, pavyzdžiui, režisieriaus arba bent jau, na, nežinau, kino dailininko? Taip, čia tu atspėjai labai mano slaptą mintį. Iš tikrųjų, aš tikriausiai galbūt ir pamatysime šitą prabėgančią, ar horizontaliai, ar vertikaliai, kažkaip. Kokio pabudžio to kinas turėtų būti, kad sulauktų? O, nežinau, jeigu kuo daugiau kalbėsiu, tuo mažiau tikimybės, kad jis iš viso bus. Tiesiog kinas galėtų apjungti skulptūrą ir literatūrą. Tai yra tarsi judanti skulptūra, kuri kalba dialogus. Gerai, apie ateitį kiek prabilom, pakalbėkime daugiau. Išleistas apsakymų rinkinys grubiai, pernai apdovanotas, dabar paroda. Kas toliau? Toliau turėčiau dar parašyti. Turėčiau rašyti, nes netgi esu prisižadėjęs parašyti kūrinį. Vienokį ir kitokį, bet čia vėl turiu pasakyti, kad kuo daugiau kalbėsi, to mažiau išsipildys. Reikia išsikuopti dirbtuvę dabar iš pradžių, nes jinai yra visiškai pilna. Yra siauras takelis praeiti ir kiekvieną kartą reikia laipioti per daiktus ir nieko nerandu šioje, tai yra tiesiog jau ir galvoju, tas pats šiukšlynas pasidaro. Tai pradėti nuo to reikia turbūt išsikuopti, tada reikia į kiną nueiti, šiek tiek atsigauti ir tada apžiūrėsim, kas bus. Suprantu. Pakalbėkime dar apie kitą klausimą, kuris mane taip pat labai neramina ir manau, kad daugeliu pristatant tave taip pat kyla klausimas. Turi gražią pavardę? Tikrai ačiū. Ir kai kurie žmonės šią pavardę taip pat žino dėl tapytojo Šarūno Saukos. Giminės esat, girdėjau. Taip, esam. Iš tikrųjų, kiek dažnai tau tenka, žinau, iš įklausimą atsakinėti dėl sąsujų, tavo tėtis yra tapytoja Šarūnas Sauka, ir ar labai dažnai klausia tavęs, na štai, ar sudėtinga būti žinomo Lietuvos tapytojo sūnumi, ar netenka šešėlį atsidurti? Taip, kad dviejose iš trijų būna šitas klausimas. Ir tam trečiam, jeigu nebūna, tai jau tik, kažkaip nutilėjo, bet norėjo paklausti žmogus. Tai čia klausimas? Ar... Čia gali būti ir klausimas, galiu pratęsti. Vis tik, tave patį erzina tas, na, siejimas, ar tu norėtum būti labiau atskirai vertinamas? Kaip tu tai vertini, kai tavęs klausia apie tai? Nu, tai šiaip natūralus klausimas. Juk rūpė, aš irgi klausiu kito žmogaus vietoj. Na, jis neerzina labai. Ir ką aš galiu pasakyti, tai apie pačią šeimą, kadangi nieks neklausė, kodėl aš Saukinės sūnus, nes jinai irgi yra tapytoja, puikiai tapytoja. Tai tiesiog tokia šeima, kurioje labai patogu yra buvo pradėti visus kūrybinius, kaip čia sakyt, bandymus. Tai dėl to tikrai nėra nei sunkiau, tik tai lengviau nuo šito.
O paskui jau yra tas prieimimas visuomeniai, tai yra kitas dalykas, dėl ko aš tiksliai net negaliu pasakyti, ar čia yra lengviau ar sunkiau, nes yra tam tikros simpatijos, antipatijos ir tėvui, kurios gali persiduoti, gali nepersiduoti, bet manau, kad viskas čia, jeigu kažkas yra blogai, tai galiu viską pakeisti. Ar pats pasirinkimas rinktis menininko kelią susijęs su tuo, kad šeimoje to meno buvo labai daug? Ar gali dviejų tapytojų šeimoje gimti, nežinau, ekonomistas arba teisininkas, kuris sakys, ne, man nereikia čia to meno, aš darysiu kitokius dalykus? Gali, be abejo. Bet galbūt teisininkų šeimoje rečiau gimsta tapytojas. Būna čia kaip tėvai rūko, o vaikas nerūko. Tai manau, kad taip pat galima pasirinkti visiškai priešingą. Na, arba teisininkas, tai visada yra reikalingas bet kurioje šeimoje. Nes kaip ir kunigas, teisininkas, daktaras. Manau, kad tėvai irgi paskatintų tokį pasirinkimą. O žinoma, tokia terpė yra paranki būti skulptoriumi. Ar tėvai vertina darbus, komentarus girdi? Įvertina, mes daug nekalbam, nedaug šodžiaujam, bet žinoma, mes šiaip vieni kitus pasižiūrim, įvertinam, taip. Suprantu, pačioje pradžioje kalbėjome, kad menininko kelias nėra labai paprastas, dažnai tenka ir kažkokius darbus greta dirbti, tačiau vis tik tai yra tam tikras pašaukimas. Ką galėtum pasakyti tiem jauniem, arba nebūtinai jauniem žmonėm, kurie dabar mūsų klauso ir dar ieško savęs ir galbūt galvotų pasukti vieną arba kitą kryptimi meno link? Patartum rinktis meną ar vis tik sakytum, ne, nereikia, nesekit mano pavyzdžių? Nu, sakyčiau, toli neieškokit. Ir reikia daryti tai, ką nori daryti. Jeigu įmanoma, tai meskit darbus, kurių nemėgstat, ir darykit tai, ką jaučiat, kad norisi. Pabandykit, nes tikrai gali būti, kad daug laimingesnį pasidarysit. Pats dabar, jeigu atsuktum laiką atgalios kokių, nežinau, 15 metų, ką nors darytum kitaip? O, čia jau toks klausimas labai irgi komplikuotas man iš karto, kas būtų, jeigu būtų, tai čia jau kaip ir kitas gyvenimas tada prasideda. Na, šiaip ne, tai paprastai žiūrint, tai ne, nieko nekeisčiau, viskas yra labai, labai liuks. Tai labai ir gerai, kad liuks, o tie, kurie norite pasižiūrėti, kokiagi parodą pristato Mykolą Sauką, tai primenu, kad parodoje galite apsilankyti iki spalio 22 dienos. Paroda pavadinimu Pasijuntu stebimas kito vyksta Vilniaus dailės akademijoje parodų salėje Titanikas. Galite apsilankyti, pamatyti, susipažinti, ar su tavim taip pat bus galima ir parodos metus susitikti ir tave pakalbinti? Taip, aš vaikščiosi dažnai apsimesiu lankytojų ir slankiuosi po. Klausysiu komentarų, ar ne? Taip. Tai štai, galite ir pagauti ir patį autorių. Tai primenu, šiandien laidoje man 20 keli viešėjo Mykolas Sauka, skulptorius, rašytojas, gimęs 1989 metais. 27 vis dar, ar ne? 26 dar. Dar 6? Taip. Tai visai? Gruodžio mėnesį gimęs. Gruodžio mėnesį, tai visai netrukus galėsime ir gimtadienį paminėti. Man 20 keli, tai yra pokalbis su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Šiandien prie mikrofono dirbo Darius Matas. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt. Tiem, kurie nespėjote galbūt išgirsti visos laidos arba norite ją paklausyti dar kartą, tai priminu, visuomet galite apsilankyti Žinių radijo archyve. Adresu žiniuradijas.lt. Archyve sumeskite man 20 keli laidos pavadinimą ir rasite visus įrašus. Ačiū Jums, kad klausėtės. Ačiū tau, Mykolai, kad atvykai šiandien pas mus į studiją. Ačiū tau. Likite su Žinių radiju ir toliau. Jūs klausotės Žinių radijo.